Sveiki, mano vardas Algirdas Karalius ir mes pradedam su jumis protingos skaitymo programą, per kurią jūs galėsite susipažinti ir įsisavinti 50 svarbiausių, didžiausių ir populiariausių knygų, kurios iš tikrųjų pakeitė didžiausią kiekį žmonių gyvenimo visame pasaulyje. Ir šiandien aš pradėsiu su jumis nuo pirmos knygos, kuri taip ir vadinasi The One Thing, tai reiškia vienas dalykas. Jos dėja nėra lietuvių kalba, yra rusų kalba, anglų kalba, bet išversus lietuvių kalbą tai būtų vienas svarbiausias dalykas, kuris gali pakeisti visą jūsų gyvenimą. Ir tie, kurios sudomint šitą temą, tai tikrai labai rekomenduoju perskaityti dar 3 knygas, tai yra Šono Kovio knyga, Kaip pasiekti tikslų, dėja jos irgi nėra lietuvių kalba, yra anglų, rusų. Dar viena knyga, tai yra Steveno Kovio knyga, pagrindinis dėmesys svarbiausiams dalykams. Ir dar labai ypatingai gera knyga, tai yra visa serija knygų, gyvenimas pagal principą 80-20, tai yra Richardas Kochas, visi šitie autoriai. Taip ar kitaip rašo apie svarbiausią dalyką, tačiau pats paprasčiausias išdėstymas ir pats, ko gero, lengviausiai suprantamas principas yra išdėstytas šitoj knygoj, ir tai yra Gary Kelleris ir Jay Papasan. Šitoj knygoj šiandien aš jums bandysiu trumpai drūtai ir išdėstyti esmę šitos knygos. Jūs turbūt girdėjote apie tai, kad ne visi dalykai, kuriuos mes darom, duoda tokį rezultatą, apie kurį mes svajojam. Ir egzistuoja toksai dėsnis, kuris vadinasi Pareto dėsnis. Jį galima būtent pavaizduoti štai paprastai taip. 20% mūsų darbų duoda 80% rezultatų. O likę 80% mūsų darbų, kuriuos mes atliekam kasdieną, duoda tik tai 20% rezultatų. Taigi, kokią galim padaryti išvadą, kad jeigu mes norime pasiekti ypatingų rezultatų savo gyvenime, tai mums reikėtų susikoncentruoti į tos 20% darbų, kurie duoda 80% rezultatų. Tai būtų pirmas žingsnis. Antras žingsnis, mums reikia nedaryti tų darbų, kurie turi mažą efektyvumą mūsų darbams. Tokiu būdu pas mus išlaisvėja dar 80% laiko. Ir tada trečias žingsnis, šitą laiką mes turėtumėm skirti kam? Tam, kad daugiau galėtume daryti tų svarbiausių darbų ir tokiu būdu mūsų efektyvumas galėtų viršyti įprasta netgi 16 ir daugiau kartų. Atrodo labai paprasta schema. Logiškai jie visi supranta, tačiau kodėl jie yra nepaprastai sunku pritaikyti? Ogi todėl, kad kiekvieną dieną mes priversti dirbti daug darbų, kurie atrodo ir neturi didelės reikšmės mūsų gyvenimui, tačiau mes jų negalim nedaryti, nes mes esame įsipareigoję prieš šeimą, prieš darbdavį, prieš bankus, prieš valstybę, mes visiems esame skolingi. Ir tai yra labai paprastas ir dažniausias pasiteisinimas, kurį mes naudojame tam, kad pasiaiškinti, kodėl neturime gyvenime tokių rezultatų, kaip ir turėtume ir norėtumėm turėti. Tačiau viena iš pagrindinių priežasčių, jeigu ne vienintelė priežasčių, tai yra tame, kad pasirodo 95% žmonių gyvenančių planetoje neturi jokio įsivaizdavimo apie tai, ką jie nori turėti tenais kaip ilgalaikį tikslą. 95% žmonių neįsivaizduoja, kokį jie nori gyventi gyvenimą. Jie aiškiai žino, ko jie nenori šiame gyvenime. Jie nuolatos galvoja apie tai, kas juos erzina. Bet tai klausimą, kaip tu įsivaizduoji savo gyvenimą po 10, 20 arba 50 metų, 95% žmonių tiesiog nežino atsakymą. Tyrimai analizuojant 10 milijonų žmonių iš įvairių kontinentų parodė, kad tik tai 5% žmonių turi aiškią viziją savo ateities. Tik 5% gali atsakyti klausimą, ką jie nori matyti po 10, po 20 ir po 50 metų. Ir nepaslaptis, kad būtent šitie
5 procentai turi daugiau rezultatų negu 95 procentai. Ir būtent tik tai šitie žmonės ir gali savo tiksliai atsakyti klausimą, o kasgi tai yra tie patys svarbiausi darbai. Nes labai dažnai mes skubius darbus pavadiname svarbiausiais. Tai, ką reikia padaryti šiandien, mums yra labai svarbu. Bet jeigu grįžti prie Pareto dėsnio, tai 20 procentų pačių svarbiausių darbų yra nekas kita, kaip darbai, kurios priartina mus prie ilgalaikių tikslų. Kitais žodžiais, tai yra darbai, kurie nėra skubus, bet yra kokie labai svarbus. Ir į klausimą, o kokiegi tai yra darbai, tu gali atsakyti tik tada, jeigu turi aišku atsakymą į klausimą, o ką tu nori matyti tenais kaip savo gyvenimo rezultatą. Taigi, žiūrint į Pareto dėsnį, mes suprantame, kad tik labai nedidelis kiekis žmonių, kadangi jie turi ilgalaikę viziją, gali atsakyti klausimą, o kokie yra svarbus darbai ir neskubėdami skirti 80 arba net 100 procentų laiko darbams, kurie yra labai svarbus. Tačiau, mažai kas, žinodami apie Pareto dėsnį, mažai kas dar suvokia dvi pagrindinės išvadas, kurias galim padaryti iš Pareto dėsnio. O išvada pirma yra tokia, kad svarbiausia dėmesį mes turime skirti svarbiausiams darbams. Ir mes apie tai ką tik tai pasakėme. Bet antra išvada, kuri susijusi tiesiogiai su žmogaus efektyvumu, yra atsakymas iš tai tokią klausimą. Pasirodo, mes turime suprasti, kad mažiau reiškia daugiau. Mūsų ilgus metus mokino ko? Kad ko daugiau dirbi, to daugiau gauni rezultatų. Nori daugiau pinigų, daugiau dirbi. Nori daugiau rezultatų sportinių, daugiau treniruokis. Bet realiam gyvenime viskas yra atvirkščiai. Dirbant daugiau, tu neturėsi daug didesnių rezultatų. Nes dirbant daugiau, labai daug laiko ir pastangų tu skiri darbams, kurie neturi tokios įtakos galutiniam rezultatui. Taigi tavo užduotis, jeigu tu nori būti efektyvus, sukoncentruoti dėmesį į principą mažiau reiškia daugiau. Kitais žodžiais, efektyvumas tai yra, kai tu minimum pastangų dėka išmoksti pasiekti ko? Maksimalių rezultatų. Taigi, išeinant iš Pareto dėsnio, mes turime planuoti savo darbotvarkę taip, kad šiandien padarius mažesnį kiekį darbų, minimalų praškai kiekį darbų, galėtum pasiekti maksimalių rezultatų. Ir vystant toliau šitą idėją, knygoje yra vienas vienintelis dalykas, autoriai susikoncentruoja į tai, kad Pareto dėsnį galima suspausti iki to vadinamo ekstremalaus Pareto dėsnio. Ekstremalaus Pareto dėsnis sako, kad jeigu žiūrėt vėl, kad čia yra 20 procentų, 80 procentų, o tose 20 procentų pačių svarbiausių darbų, vėlgi galima įskirti 80 procentų darbų, kurie neturi tokios didelės įtakos, kaip o tie 20 procentų nuo tų 20 procentų. Kitais žodžiais, ekstremalus Pareto dėsnis sako, kad iš principų 3 procentai darbų, 3 procentai, turi didžiausią įtaką, kurie padaro 97 procentams rezultatų. Tai yra labai, galim daug surasti įrodymų gyvenime. Tai pačioj, pavyzdžiui, užsienio kalboje. Norint išmokti užsienio kalbą, mes galime mokytis tūkstančių žodžių. Pavyzdžiui, anglų kalbų yra 250 tūkstančių žodžių, tokių bazinių, sakysim, ir apie 2 milijonus aplamai tų žodžių yra. Bet tam, kad norint išmokti kalbėti, pasirodo, pradžio užtenka 360 žodžių, nes tai padėgia virš 60-70 procentų šnekamosios kalbos. 2000 žodžių padėgia 95 procentų šnekamosios kalbos. Naujas 1000 žodžių priduoda tau tik tai labai nedidelį rezultatą. Tas pats gyvenimas rodo, kad 3 procentai žmonių turi daugiau pinigų negu lygia 97 procentai žmonių. Taigi, iš tikrųjų, jeigu žiūrėti gyvenimą realistiškai, tai mes pamatysime, kad tenais daugiau galima pamatyti ne 20-80 dėsnį, bet 3 ir 97 procentų.
Bet jeigu eiti dar toliau, tai autoriai šitos knygos apduoda kitą labai įdomų dalyką, kurį pavadino domino dėsniu. Jūs turbūt matėt ne vieną kartą, kaip sudėliojus domino vieną šalia kito, galima 1000 domino sudėti ir pargriovus pirmo domino kauliuką, jūs sukelsit didžiulę grandinę reakciją ir tūkstančiai kauliukų greitai parvirs. Bet, tai daug ką žino, bet mažai ką žino, kad visai neseniai mokslininkai pabandė padaryti dėsnį dar ekstremalesnį. O jeigu jūs paimsite kauliuką, o sekantį kauliuką padarysite 1,5 karto didesnį, tai pasirodo, šitas kauliukas tikrai turės jėgų pargriauti didesnį kauliuką. Tuo metu, jeigu jūs padarysite kiekvieną sekantį kauliuką 1,5 karto didesnį negu kitas kauliukas, tai jūs paleisite ne tik grandininę reakciją, jūs paleisite geometrinės progresijos grandininę reakciją. O tai reiškia, kad jau 10 pagal geometrinės progresijos dėsnį, 10 kauliukas jau bus aukštį pagal Sabonio ūgį tokiu. 15 jau bus kaip Pizos bokštas. 20 kauliukas bus kaip Eifelio bokštas. O 58 kauliukas tai bus dydžio nuo Žemės iki Mėnulio. Taigi mes naudodami vienintelį mažą kauliuką galim paleisti ne tik grandinę reakciją, bet mes galim paleisti eksponentišką geometrinę progresijos dydžių augantį didžiulį srautą įvykių. O tai reiškia, kad jeigu mes sujungsim šitą ekstremalaus Pareto dėsnį su šito geometrinė progresija augančiu domino principu, mes galime visiškai iš principų pakeisti savo gyvenimą, jeigu organizuosim savo darbus taip, kad koncentruosimės ne į keletą prioritetinių darbų, ne į keletą prioritetinių tikslų, o mes koncentruosimės į vienintelį darbą, kuris kaip tas mažas kauliukas domino, paleis visą tą grandininę reakciją ir sekantis rezultatas bus priežastys sekančių dar didesnio rezultato, o tas dar didesnis rezultatas bus priežastis dar didesnio rezultato. Taigi iš principų keičia mūsų santykį su darbais, kuriuos mes darome ir kas svarbiausia, tai leidžia mums sukoncentruoti dėmesį į vienintelį dalyką. Taigi vietoj to, kad ieškoti atsakymų į klausimus, kokie yra darbai svarbus, kur tai yra 20%, kurie duoda 80% rezultato, mes turime susikoncentruoti dėmesį į vienintelį dalyką, kuris pargriaus sekantį, arba palengvins, arba padarys nereikalingų kitus darbus atlikti. Ir šitą principą mes galime suplanuoti kaip grandinę eiliškume. Ir vietoj to, ką daryti, ką mes darom kiekvieną dieną multitaskingą, vienu metu bandyti pargriauti daug kauliukų, mes turėtumėm iš visų tūkstančių kauliukų atrinkti vieną ir į jį susikoncentruoti. Kas tada atsiranda? Tada atsiranda koncentracijos jėga. Mes žinom, kad jeigu mes norime perpjauti mėsą, mums reikalingas aštrus peilis. Su buku peiliu, kad ir būtų koks sunkus ir kad ir kiek mes jėgos dėtum, mes to negalėsim padaryti. Taip pat ir vinys. Kai yra fokusas į vieną dalyką, mes vinį galime įkalti, kad ir patį kiečiausią medį. Taigi, prie Pareto dėsnio prisideda dar tas vadinamas fokusas, kuris leidžia visas mūsų jėgas, o jėgų mes turime ne tiek daug, bet kai mes koncentruojam į vienintelį dalyką, iš tikrųjų mes įgaunam nepaprastą jėgą, kuri leidžia mums nugriauti šitą kauliuką, o tas kauliukas paleis visą grandinę veiksmų. Įsivaizduokite, kad jūs savo gyvenimą organizuojate taip veiklą, kad kiekvienas sekantis žingsnis
minimum 1,5 karto yra didesnis pagal rezultatyvumą negu prieš tai esantis. Tai įsivaizduokite, kad po 58 žingsnių jūs turėsite ekstremaliai didelius rezultatus. Tikrai geometrinė progresija labai sunku įsivaizduoti vizualiai, nes jinai prasideda nuo mažų skaičių, bet greitai pavirsta milžiniškais skaičiais ir milžiniškais rezultatais. Todėl mūsų užduotis susikoncentruoti į vieną žingsniuką ir daugiau mums nieko nereikia. Mums reikia tik tai atlikti vieną žingsnį, po to, kai padarysim šitą žingsnį, vėl susikoncentruojam į vieną dalyką, jį padarom ir po to vėl susikoncentruojam į vieną dalyką. Taigi, tokiu būdu mes kaip pulsuojančią energiją skirstom savo gyvenimą, savo jėgas ir galime džiaugtis, kad tapsime išskirtinai sėkmingi. Dabar klausimas, pats svarbiausia, o kas tai yra per vienas dalykas? Ar galima iš tikrųjų visam gyvenime, kuriame daug tiek niuansų, ras vieną vienintelį dalyką? Pagal autorių nuomonę, iš tikrųjų visame gyvenime labai svarbu suprasti, kad žymiai daugiau yra nereikalingų dalykų negu reikalingų. Kitais žodžiais, galima pasakyti, kad daugelis dalykų, kurie supa mūsų gyvenimą, pradedant supermarketų lentynų didžiulių, baigiant didžiulių pasirinkimų kelionių, tai yra visiškai nesvarbus dalykai, arba kaip galima pavadinti, tai yra triukšmas, tai yra šiukšlės, tai yra tai, ko mums visiškai nereikia. Ir iš principų, kas yra labai svarbu, to yra labai nedaug. Ir kiekvieną iš mūsų gyvenime galime skirti 5, maksimum 6 sritis, kurios yra iš tikrųjų pačios svarbiausios. Na, minimum, esate svarbus jūs patys, kaip asmenybė, aš, teisingai. Ir jūs turite nugyventi gyvenimą būtent tokį, kokį jūs norite. Tarp kitko, viena iš įdomių knygų, kurioje autorė, tai yra moteris, kuri visą gyvenimą skiria tam, kad prižiūrėjo mirštančius ligonius. Ir jinai nutarė praleisti naudingai šį laiką ir jinai ėmė interviu iš žmonių, kurie jau turi greitai palikti šį pasaulį, dėl ko jie labiausiai gailisi. Pavyzdžiui, vėžių sergantys žmonės. Ir paaiškėjo, kad visi apklausti taip ar kitaip gailėjusių svarbiausių kelių dalykų. Jie gailėjusi, kad mažai leido laiko su artimaisiais, jie gailėjusi, kad kažko yra nepadarę, bet svarbiausia, jie gailėjusi, kad nenugyveno tokį gyvenimą, kokį iš tikrųjų norėjo nugyventi. Taigi, tas aš, tai yra pats svarbiausias dalykas, kuris nurodo jums kryptį. Kitai žodžiais, jūs turite gyventi taip, kaip jūs norite, o ne jūsų artimieji, ne visuomenė, ne valstybė. Antras be abejo elementas yra sveikata. Tai irgi yra labai svarbus dalykas, nes tu sunkiai pasieksi aš tikslų, jeigu nebūsi sveikas. Teisingai. Bet jeigu tu esi sveikas ir žinai, ko nori, labai svarbu, kad prie tavo laimės prisidėtų ir šeima. Ir mūsų artimieji žmonės tikrai sudaro nepaprastai didelį svarbą sudaro mūsų gyvenimą. Sekantis elementas be abejo yra kas? Darbas ir tam, kad gerai dirbti, reikia nepamiršti ir gerai pailsėti. Taigi hobis irgi yra labai svarbus dalykas. Ir tokiu būdu mes galime pamatyti, kad mūsų gyvenime kasdieną yra keletą pačių svarbiausių dalykų. Ir dabar dėmesio, būtent kiekviename iš šitų dalykų yra vienintelis dalykas, kuris ir gali paleisti šitą eksponentinį augimą. Kitais žodžiais yra vienas svarbiausias dalykas, kurį tu gali padaryti būtent dabar ir tai padės tau kaip asmenybei labiausiai save realizuoti. Yra vienintelis dalykas, kuris turi didžiausią įtaką tavo sveikatai. Ir būtent jį atlikęs, jį padaręs, tu tikrai labiausiai prisidėsi prie savo sveikatos. Tas pats yra su savo šeima, tas pats yra su darbu ir tas pats yra su hobiu. Tai nereiškia, kad iš vis kiti dalykai yra nesvarbus, bet per vieną momentą tu gali susikoncentruoti ką dėmesį į vienintelį dalyką. Taigi, iš principų dienos bėgė, tau ko gero reikia padaryti 5 darbus maksimum, bet visi šitie darbai bus iš kategorijos vienintelio pačio svarbiausio dalyko.
Dabar, kasgi tai yra vienas pats svarbiausias dalykas? Tai yra klausimas, magiškas, didysis gyvenimo klausimas, į kurį turėtum gauti maksimaliai gerą, didingą atsakymą. Ir pasižymėkite, tas vienas vienintelis dalykas turi atitikti dviems kriterijams. Pirmas dalykas, padarius šitą vieną vienintelį veiksmą arba vieną vienintelį darbą, tau kiti darbai, kurie eina kaip sekanti žingsnis, jau turėtų būti lengvesni. Arba yra antras kriterijus, jų jau išvis tada nebereikėtų daryti. Duosiu pavyzdį. Pavyzdžiui, jeigu tavo versle svarbiausia yra šiuo metu išmokti anglų kalbą, tai sutikit, nes tu, pavyzdžiui, nori turėti tarptautinį verslą, galbūt jau dabar turi. Tai sutikit, kad jeigu tu išmoksi vieno vienintelio dalyko, išmoksi anglų kalbos, ką tai duos? Visi kiti dalykai, kuriuos tu darysi versle, bus tau žymiai lengvesni, nes bendrauti su verslo partneriais, skaityti žurnalus apie verslo naujienas ir korespondenciją, visą tai tau bus žymiai lengvesnis dalykas negu iki šiol. Ir daugelis dalykų, tokių kaip vežiojimas su savimi visur vertėjo, bandymas su pagalbininku skaityti kažkokius straipsnius, bandymas žiūrėti tik tai tas laidas, kur yra subtitrai, visų šitų dalykų tau jau nebereikės. Kitais žodžiais, tada gali būti, kad anglų kalbos mokymasis gali tapti vienintelių dalykų, kurį padarius tau visus kitus dalykus jau galima bus nebedaryti arba bus žymiai lengviau daryti. Be abejo, jeigu tu priimi sprendimą mokytis anglų kalbą, yra vienas vienintelis dalykas, kuris duos didžiausią rezultatą šitam įgūdžiui. Taigi viską, ką tau reikėtų padaryti, suplanuoti, kaip domino kauliukus, suplanuoti anglų kalbos mokymosi procesą. Pasirinkti, kasgi tenas yra svarbiausia ir skirti visą dėmesį tam vienam vieninteliam dalykui. Taigi tau reikėtų padaryti paprastą dalyką. Žingsnis pirmas. Apsispręsti, kokios tavo gyvenime yra pačios svarbiausios sritis. Tai gali būti 5, maksimum 6, 7 sritis, kurios iš tikrųjų absoliučiai nulėmė visą tavo gyvenimo kokybę ir visą tavo gyvenimo prasmę. Tai čia yra padaryta vadinama gyvenimo balanso ratą. Žingsnis antras. Užduoti šitą magišką, didingą klausimą, kuris skamba štai taip. Koks yra vienas pats svarbiausias dalykas, padarius kurį, visi kiti dalykai būtų žymiai lengvesni, tai yra vienas kriterijus, žymiai lengvesni, arba jų išvis nereikėtų daryti. Ir kai tu padarysi trečią žingsnį, sufokusuosi visą dėmesį į šito vieno vienintelio dalyko atlikimą, tu turėsi rezultatą. Ir šitas rezultatas turi viršyti tavo iki šiol esamus rezultatus. Ir iš principų, kai tu padarysi šitą darbą, ketvirtas žingsnis yra vėl atsakyti savo į antrą klausimą. O koks yra sekantis vienas vienintelis dalykas, kuris paleis dar didesnį tą geometrinę progresiją augančių duomenų kritimą. Vat tokia paprasta idėja. Bet neužtenka sugalvoti, ką tu nori daryti gyvenime. Neužtenka suplanuoti rytojos dieną taip, kaip tu norėtum. Pats didžiausias pasipriešinimas yra iš mūsų artimųjų ir mūsų gyvenimas yra tiek sudėtingas,
kad jisai nuolatos turi ir nori, atrodo, sužlugdyti mūsų geriausius planus. Todėl pats svarbiausias įgūdis, kurį tu turėtum įvaldyti, jeigu norit įgyvendinti šitą vieno dalyko principą, tu turi išmokti sakyti patį svarbiausią gyvenimą žodį. Tai yra žodį ne. Ir kuo tu didesniam kiekiu dalykų sakysi dažniau ne, tu turėsi daugiau laiko ir galimybę susikoncentruoti į tai, kas tau yra iš tikrųjų svarbu. Vienas iš žemiausių verslininkų, tai yra Jobsas, pasakė, kad labiausiai, kuo jisai didžiuojasi, tai yra tais projektais, kurių jisai atsisakė. Ir taip pat jisai didžiuojasi visai nedidelių kiekių projektų, kurie jam tikrai išskirtinai pavyko. Atėjus jam iš kelių tūkstančių produktų, jų produktų paletė sumažėjo iki 10. Ir jisai minėjo, kad jo visos įmonės sėkmė buvo tame, kad jie nuolatos visoms kitoms galimybėms sakydavo, ką baisų žodį ne. Tai yra vienas įgūdis, kurių tu turėtum išmokti. Ir ne, tu turi mokėti sakyti pačiam savo, kai nori užsiimti visokiais niekais. Ne, turi mokėti išmokti savo artimiesiems, kurie norėdami tau gero, nori tave išvesti iš doros kelio. Ir ne visam pasauliu, kuris nori būtinai tave pasamdyti savo projektams įgyvendinti. Sekantis dalykas, kurį tu turi išmokti padaryti, tai yra susitaikyti su chaosu, kuris laukia tavęs gyvenime. Nes kai tu tik pasakai ne nesvarbiems dalykams ir kai tu pasakai taip patiems svarbiausiams dalykams, atsiranda įdomi situacija. Visose kitose srityse, kuriuose tu neradai to svarbiausių dalykų, bus chaosas. Ir tau jį reikės iškęsti. Nebus padaryta daug darbų, nebus sutvarkyta daug projektų, bet gera žinia, kad tai ir gerai. Nes jeigu jie būtų padaryti, tu neturėtum laiko ir energijos susikoncentruoti į patį svarbiausią dalyką. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, tai yra tavo suvokimas, kad tobulumų nėra, bet jisai yra siektinas. O tai reiškia, tu turėtum pereiti, kaip sako autoriai šitos knygos, nuo tokio pragmatinio požiūrio, kad iš principų vidutiniai rezultatai irgi yra neblogai. Svarbu, kad yra čia ir dabar, svarbu nesipykti, svarbu gyventi, kad tai būtų 50-50, kad visi būtų laimingi. Tai tu turėtum nuo šito pragmatinio požiūrio pereiti į kitą lygį, kai tu, kaip žmogus, kuris turi savo gyvenimo misiją, siektum tobulybės ir pasitenkintum tik tai pačiais išskirtiniais rezultatais, bet labai nedidelėme kiekyje gyvenimo sričių. Ir šitoj vietoj labai tau į pagalbą gali ateiti tai, kas vadinasi optimalistinis mąstymas. Optimalistinis mąstymas. Ką tai reiškia optimalistinis mąstymas? Mes daliname visus žmonės dažniausiai į optimistus ir pesimistus, manydami, kad tai yra dvi priešingybės viena kitai. Bet realiau būtų piešti optimistus ir pesimistus štai tokiu būdu. Nes tarp optimistų ir pesimistų yra žymiai daugiau panašumų negu skirtumų. Baimė pasižiūrėti tiesiai į akis. Pesimistai bijo pasižiūrėti galimybėms į akis, optimistai blogoms naujienoms. Taigi ypatingų rezultatų pasiekia nei optimistai, nei pesimistai, o dvi kategorijos žmonių. Yra realistai, kurie supranta, kad reikia juodai dirbti tam, kad pasiekti rezultatų, bet pačių didžiausių rezultatų pasiekia, taip vadinami, optimalistai. Ką tai reiškia optimalistai? Tai tie, kurie nuolatos ieško geriausio iš visų galimų variantų. Įsivaizduokit, jeigu ryte atsibūnat ir užduoda savo klausimą, ką čia tokio man nuveikus? Atitinkama mintis atsiranda kokia, kokia čia lengvesnė, kokia čia paprastesnė darbelė. Bet jeigu jūs
Ryte paklausot, koks pats svarbiausias, pats naudingiausias, pats linksmiausias dalykas, kurį aš galėčiau dabar padaryti, tam, kad tai duotų man maksimaliausius rezultatus, tai jūsų fokusas susikoncentruos į tos dalykus, kurie duoda patį geriausią rezultatą su minimaliom pastangom. Kitas pavyzdys, jeigu jūs turite 10 eurų, jūs galite savęs paklausti, ką aš čia tokio galiu nupirkti. Pavyzdžiui, makaronų galiu nupirkti, galiu koldūnų nusipirkti ir išsivirti namuose. Bet jeigu jūs esate optimalistas, jūs savo užduotumėt kokį klausimą? O koks yra geriausias būdas, kurį aš galėčiau panaudoti šitus 10 eurų? Pavyzdžiui, kas būtų geriausia išeinant iš to, ką aš turiu? Ir galbūt jūs nuėtumėt į pačią geriausią restoraną ir už tą 10 eurų nusipirktum mažiuką padelį kavos, bet tą malonumą, kurį jūs paturėsit sėdėdami puikiausią aplinkoje, puikiausią vietą, tikrai viršys visą tą nemalonumą nuo pigių, neskanių koldūnų, kurios ką tik išsivirė. Kitai žodžiais, mes turime pratintis iš gyvenimo imti geriausią, nes, kaip pasakė vienas išminčius, jeigu tu nesitenkini nieko skyrus geriausio varianto, dažniausiai tu gauni kokį patį geriausią variantą. Taigi, reziumuojant, galima pasakyti, kad jeigu mes norime nugyventi geriausią gyvenimą, jeigu mes norim turėti įdomiausią scenarių savo gyvenimą, tai mums reikia suprasti, kad viskas yra labai paprasta. Mums reikia svarbiausiose gyvenimo srityse surasti vienintelį patį svarbiausią dalyką, kurį padarius mes turėsime ypatingą rezultatą. Ir tada visas savo jėgas sukoncentruoti į šį vienintelį dalyką. Ir tada mes nugyvensim savo vienintelį gyvenimą taip, kad, kaip sakė vienas klasikas, tikrai nebus gėda dėl bereikalų iššvaistyto gyvenimo. Mes tikrai galėsim savo gyvenimą padaryti šedevrą. Taigi aš jums linkiu jau šiandien susimastyti apie tai, koks tas yra vienintelis dalykas, kurį tiesiog dabar tu gali padaryti. Ir kai tu jį padarysi, visi kiti dalykai bus žymiai lengvesni arba jų išvis nebereikės daryti. Ir aš linkiu jums sėkmės kelyje link optimaliausių jūsų gyvenimo rezultatų. Susitiksime kitose knygose, susitiksime prie kitų minčių, kurios iš tikrųjų integravus į gyvenimą, jūs galėsite iš principų pakeisti jo rezultatus į jo kokybę. Sėkmės.